Maloningasis tėve, ačiū tau už Jėzų Kristų, mūsų gelbėtoją, kurio dėka mes turime nuodėmių atleidimą, mes turime viltį, nuostabią viltį, amžiną viltį, amžiną paguodą tavo sūnuje. Taip pat dėkojame tau už tavo žodį, kad galime jį susirinkę studijuoti, pažinti tave, labiau susipažinti su tavo valia, tavo planais, kuriuos tu turi savo tautai Izraeliui. Ne tik tai mums Kristaus kūno bažnyčiai, bet ir savo tautai, su kuria tu bendravai tūkstantmečius ir kuriai tu turi dar neužbaigtą darbą padaryti, su kuria turi padaryti neužbaigtą darbą ir įvykdyti savo suplanuotą tikslą. Ir tai tu esi atskleidęs per šitą laišką, kurį dabar studijuojame, laišką, Jokūbo laišką. Tegul tas praleistas laikas tavo žodyje pasitarnauja mūsų vidinio žmogaus statydinimui ir tavo pažinimui. Dėkojame tau Kristaus vardu. Amen. Taip, Jokūbo laiškas. Jokūbo laiškas, penktas skyrius. Penktas skyrius, paskaitykime. Taip, praeitą kartą kalbėjom apie Jobą, apie Jobo kantrybę, apie Jobo palaiminimą po to, kai jisai buvo kantrus, iškentėjo visus tuos sunkumus, kaip ir ateityje Izraelio tautos tikintieji, mažoji kaimenė irgi turės išlaikyti tikėjimą, išlikti kantrus tame suspaudime, kai bus žudomi, persekiojami, naikinami. Ir jie sulauks jiems pažadėtų dalykų, kaip ir Jobas, kad sulaukė, kaip ir Izraelio tauta sulauks. Ir dabar skaitykime toliau. 12 eilutė. Bet pirmiau visko, mano broliai, neprisiekinėkite nei dangumi, nei žeme, nei jokia priesaika. Bet jūsų taip, te būna taip, ir jūsų ne, ne. Kad neįpultumėte į pasmerkimą. Ar kas tarp jūsų kenčia, tesimeldžia. Ar kas linksmas, te gieda psalmės. Ar kas tarp jūsų serga, te pasikviečia bažnyčios vyresniuosius ir jie tesimeldžia dėl jų, dėl jo, patepdami jį aliejumi viešpatės vardu. Ir tikėjimo malda išgelbės sergantyjį. Ir viešpats jį prikels. Ir jeigu jis padaręs nuodėmių, jos bus jam atleistos. Išpažinkite vienas kitam savo kaltes ir melskitės vienas už kitą, kad būtumėte išgydyti. Daug naudos duoda veiksminga karšta teisėjo malda. Šita vieta, šita, kas čia parašyta Jokūbo knygoje, turi daugybę tokių, kaip sakyti, klausimų. Daugiau turi daugiau klausimų negu kad atsakymų. Ta prasme, daugelis tikinčiųjų šiandieną ima tai, ką parašė Jokūbas Izraelio tautai. Priminsiu, Jokūbas parašė 12 Izraelio genčių. Pirmam skyriuje, pirmoji eilutė rašoma. Čia yra skirta Izraelio tautai, kurie gyvens paskutinėmis dienomis. Pačiame penktame skyriuje apie tai rašoma, kad bus paskutinės dienos, kad viešpats ateis. Laukite viešpatės ateimo, jis jau čia pat. Čia kontekste kalbama su Izraelio tauta, Izraelio tautos tikinčiaisiais, kurie lauks viešpatės ateimo suspaudimo laikais. Ir tai neturi nieko bendra su Kristaus kūno bažnyčia. Šita atkarpa, kurioje mokoma melstis, kad išgydytų, ji neturi nieko bendra su Kristaus kūno bažnyčia. Mes vėliau apie tai pažiūrėsim, bet dabar pažiūrėkim, ką čia Jokūbas moko Izraelio tautą, ką jis nori pasakyti jiems.
Ar kas tarp jūsų sergate, pasikviečia bažnyčios vyresniuosius ir jie tesimeldžia dėl jo, patepdami jį aliejumi Viešpatės vardu ir tikėjimo malda išgelbės sergantį ir Viešpats jį pakels. Ir jeigu jis padaręs nuodėmes, jos bus jam atleistos. Įdomu, čia kalbama apie išgydymą kaip kartu ir nuodėmio atleidimą. Izraelio tautai buvo pažadėti tie dalykai. Dievas bendravo su Izraelio tauta, juos gydydamas ir parodydamas, kad jis jiems atleidžia nuodėmes. Tas fizinis išgydymas parodydavo dvasinę jėgą, kurią Dievas atleidžia nuodėmes. Atsiverskime Izaijo pranašystę 33 skyrių, paskui pažiūrėsime į 4 evangelijas, kaip Jėzus atėjęs į žemę darė tai. Izaijo pranašystė 33 skyrius. Izaijo pranašystė 33 skyrius. Nuo 22 eilutės. Nes Viešpats yra mūsų teisėjas. Viešpats yra mūsų įstatymleidys. Viešpats yra mūsų karalius. Jis mus išgelbės. Tavo laivavirvės atsileidusios, jos negali gerai sutvirtinti stiebo, jos negali skleisti burės. Tada bus dalinamas didelio grobio laimikis, lošėjai ims laimikį. Ir joks gyventojas nesakys, aš sergu. Čia gyvenančiai tautai bus atleista jų neteisybė. Čia kalbama apie Izraelio tautos ateitį, kai Dievas atkurs karalystę žemėje. Atkurs ją, atkurs tą, kurią jis pažadėjo Izraelio tautai per Abraomą, Izaoką ir Jokūbą. Ir Izraelio tauta laukia tų dienų. Laukia, tai jų viltis, kada žemėje pagaliau bus įkurta Dievo karalystė ir Dievas gyvens su jais. Ir tuo metu niekas nesirgs. Niekas nesirgs. Ir pažiūrėkim, kaip tas sveikata yra susijusi su nuodėmio atleidimu. Nė vienas gyventojas nesakys, aš sergu. Čia gyvenančiai tautai bus atleista jų neteisybė. Išgydymas įrodys, parodys vidinio žmogaus išgydymą, sielos išgydymą, kai nuodėmės bus atleistos. Fizinis kūnas bus išgydytas ir tai bus įrodymas, kad ir jūsų vidus yra išgydytas, ir jūs viduje jums yra atleistos nuodėmės. Šitaip Dievas žadėjo daryti su Izraelio tauta karalystėje, kurią jis įkurs žemėje. Ir kai Jėzus Kristus atėjo į žemę, prisimenam visi, ar ne, pirmąjį kartą 4 evangelijose apie tai rašoma, jis atėjo, kaip jis sakė, aš atėjau vien pas pražuvusias Izraelio namų avis. Mato evangelija 15 skyrius 24 eilutė. Jėzus Kristus nebuvo atėjęs ne pas nieką kitą, kaip tik tai vien pas pražuvusias Izraelio namų avis. Ir viską, ką jis darė, viską, ką jis mokė, ką jis kalbėjo, jis tai darė dėl Izraelio tautos. Ir kai jis siuntė juos eiti krikštyti vandeniu ir ne, skelbti karalystės evangeliją, jis tai sakė 12 Izraelio paštalų. Jis su nieko kitu nesakė, nekalbėjo apie tai. Šitas pavedimas yra duotas Izraelio apaštalams, ne mums, ne Kristaus kūno bažnyčiai. Jis mūsų nesiuntė šituo tikslu. Ir kai Jėzus Kristus buvo atėjęs į žemę, jis buvo atėjęs parodyti, kad jis yra Izraelio karalius. Jis bus karalius tos karalystės, kuri bus įkurta žemėje. Kai Kristus sugrįš antrą kartą į žemę, jis ją įkurs. Ir jis parves Izraelio tautą iš 4 žemės vėjų, pas jų savo angelus, jie parves jų atikinčiuosius, ir įkurs karalystę. Ir tada jis juos išgydys,
ir bus atleistos jų nuodėmes. Rašoma, kad tai bus nauja sandora. Jeremija 31 skyrius, nuo 31 eilutės. Ir laiškė Hebrajams cituojama ta pati atkarpa iš šventojo rašto. Rašoma, kad Dievas ateityje su Izraeliu sudarys naują sandorą. Ne tą sandorą, kurią jie sulaužė, bet naują sandorą. Jis įrašys įstatymą jų širdis, jis pakeis jų širdį, ar ne? Ir jis, rašoma, atleisiu nuodėmes. Nebeprisimins jų. Nuodėmes bus atleistos. Izraelis bus išgydytas ir nuodėmes bus atleistos. Jie bus išgydyti sveiki ir tai bus įrodymas to pažado, kad nuodėmes jų atleistos. Jų fizinis išgydymas liudys jų nuodėmių atleidimą. Dabar atsiverskim 4 evangelijas. Mato evangelija 9 skyrių. Jėzus Kristus atėjęs kaip Izraelio karalius parodė, kokia bus karalystė. Ką jis skelbė? Dangaus karalystė jau čia pat. Dangaus nereiškia, kad jie danguje gyvens, bet tai reiškia, kad iš dangaus bus nuleista Jeruzalė. Dangaus tvarka bus įkurta. Dangaus Dievas įkurs karalystę žemėje. Ne todėl, kad jie danguje gyvens, bet bus dangaus tvarka žemėje. Ir Jėzus Kristus kaip tos būsimos karalystės, kurią jis skelbė žemėje, karalius, jis parodė, pademonstravo Izraelio tautai tą pažadą, kurį mes ką tik skaitėme Izaijo pranašystėje. Ir Jeremijo 33 skyriuje, 31 atsiprašau, kad jūsų nuodėmes bus atleistos. Ką Jėzus darė? Jis gydė Izraelio tautą ir atleidinėjo nuodėmes. Mato evangelija 9 skyrius, jis parodė, kokia bus tvarka jo karalystėje, ką Izraelio tauta gaus, kai jis kaip karalius įkurs tą karalystę, kai juos įvesi tą karalystę, kurį jau čia pat sako. Mato evangelija 9 skyrius. Ir jis įlipo į laivą ir persikėlė ir atėjo į savo į miestą. Ir štai jie atnešė jam žmogų sergantį paralyžiumi, gulinti ant patalo. Ir Jėzus, matydamas jų tikėjimą, tarė sergančiam paralyžiu: sūnau, pralinksmėk, tau atleidžiamos tavo nuodėmes. Ir štai kai kurie iš raštininkų sakė savyje, tas pikžodžiauja. Ir Jėzus, žinodamas jų mintis, tarė: kodėl jūs galvojate piktą savo širdise? Nes kas yra lengviau, ar pasakyti, tau atleidžiamos tavo nuodėmes, ar pasakyti, kelkis ir vaikščiot. Bet kad žinotumėte, jog žmogaus sūnus turi valdžią žemę atleisti nuodėmes, tuomet jis sako sergančiam paralyžiumi: kelkis, pasimk savo patalą ir eik į savo namus. Šitas išgydymas parodė, pademonstravo, Jėzus parodė savo dvasinę jėgą, savo dvasinę galę, kurią jis turi, kokią Dievas turi. Kad jis atleidžia nuodėmes ir tuo pat metu išgydo žmogų, parodydamas, kad tu žmogau dabar visas sveikas. Ir tavo kūnas išorinis sveikas, ir tavo viduje siela sveika, nuodėmes atleistos tau. Šitaip Dievas darys ateityje. Ir šitaip, būtent šitaip, moko Jokūbas. Mes sugrįšime į Jokūbo laišką. Ir pastebėkit vieną labai įdomų dalyką, kas labai susiję su tuo, ką Jokūbas sako. Antroje eilutėje. Ir štai jie atnešė jam žmogų sergantį paralyžiumi, gulinti ant patalo. Ir Jėzus, matydamas jų tikėjimą, tarė sergančiam paralyžiumi: sūnau, pralinksmėk, tau atleidžiamas tavo nuodėmes. Kieno Jėzus matė tikėjimą? Sergančiojo paralyžiumi? Ar tų, kurie atnešė sergantįjį?
tų, kurie atnešė sergantįjį. Jis matė jų tikėjimą. Jie buvo tie tikintis, jie pasitikėjo, kad Jėzus Kristus gali išgydyti ir gali atleisti nuodėmes. Jie pasitikėjo juo, jie pasitikėjo, kad tai jų, jiems žadėtas Mesijas, jiems žadėtas Kristus, jiems žadėtas karalius, jiems žadėtas Dievas atėjęs į žemę, kas parašyta pranašuose Izraelio tautai. Jie tikėjo ir drąsiai atnešė tą sergantį į paralyžiumi, žinodami, kad Dievas jį išgydys ir jam bus atleistos nuodėmes. Morkaus evangelija, atsiverskim, 2. skyrių. Morkaus evangelija, 2. skyrius, nuo 3 eilutės. Ir vėl po keletą dienų jis įėjo į Kafarnaumą ir buvo išgarsinta, kad jis bus namuose, kad jis buvo namuose. Ir nedelsiant, daugelis susirinko, kad net nebuvo vietos jų priimti. Netgi prie durų. Ir jis skelbė jiems žodį. Kokį žodį? Dangaus karalystė čia pat. Ir jie atėjo pas jį. Atgabendami vieną sergantį paralyžiumi, kurį nešė keturiese. Ir kai jie nebegalėjo prieiti prie jo dėl spūsties, jie atidengė stogą, kurie buvo prakrapštė visas čerpės, kas ten buvo stogo dangoje. Ir jį pralaužė, nuleido žemyn patalą, kuriame gulėjo sergantysis paralyžiumi. Jėzus, pamatęs jų tikėjimą, tarė sergančiam paralyžiumi. Matė jų tikėjimą, kad jie pasitikėjo. Jie atnešė, mato, kad prieiti negali. Jie neapsisuko ir neišėjo. Bet iki galo, jie žinojo, jie tikėjo, jie pasitikėjo, jie užlipo į viršų, ant stogo prakrapštė ir nuleido sergantį paralyžiumi. Jų tikėjimas privedė prie pat Jėzaus Kristaus. Jėzus, pamatęs jų tikėjimą, tarė sergančiam paralyžiumi. Sūnau, tavo nuodėmes tau atleistos. Kristus atleido jam nuodėmes. Jį išgydė. Jį išgydydamas atleido jam nuodėmes. Sako, kas lengviau pasakyti, ar stokis ir vaikščio, kad ar tavo nuodėmes atleistos. Tas pats. Išgydymas parodė, kad nuodėmes atleidžiamas. Grįžkime į Jokūbo laišką. Būtent šitaip rašo Jokūbas. Ir tai nekeista, kad jis rašo šitaip. Todėl, kad tai yra Izraelio tema. Tai yra Dievo bendravimas su Izraeliu. Tai yra Dievo pažadai Izraelio tautai, ką jisai padarys karalystėje, kad toje karalystėje nei vienas nesakys, aš sergu, nes visiems bus atleistos nuodėmes. Visiems bus atleista. Ir iš kur žinos jie, kad atleisti, iš kur Izraelio tauta žinos, kad jų nuodėmes atleistos, nes jie bus išgydyti fiziškai. Kartu šitas dalykas. Ir tai šito mokoma Izraelio tauta, šito nemokamas Kristaus kūno, nemokama Kristaus kūno bažnyčia, mes žiūrėsime į tas eilutes. Šitaip mokoma išskirtinai Izraelio tauta, todėl Jokūbas ir rašo, ir nekeista, kad jis taip rašo, todėl jis parašė laišką 12 pasklidusių genčių, pasveikinimas, 12 Izraelio genčių jis parašė šitą laišką. Ir jis primena Izraelio tautai, moko to paties, ką pranašavo, ką kalbėjo pranašai ir ką Jėzus prieš tai atėjęs į žemę darė su Izraelio tauta. Jokūbo laiškas 5. skyrius, 14. eilutė. Ar kas tarp jūsų serga? Te pasikviečia bažnyčios vyresniuosius ir jie tesimeldžia dėl jo, patepdami jį aliejumi viešpatės vardu. Ir tikėjimo malda išgelbė sergantįjį.
ta pati situacija kaip keturiuose evangelijose. Tikėjimo malda išgelbės sergantįjį. Kokio kieno tikėjimas? Paskaitom toliau. Ir tikėjimo malda, kas melsis? Kas melsis už sergantįjį? Kas melsis, reiškia, žydai pakvies iš bažnyčios vyresniuosius ir jie atėję patepsi aliejumi ir melsis dėl jo. Ir tikėjimo malda išgelbės sergantįjį. Kas tie tikintis vyresnieji? Ne tas sergantysis, o vyresnieji. Jie yra tie, kurie stovi tikėjimu. Kas yra tikėjimas? Tikėjimas ateina iš klausimo, klausimas iš Dievo žodžio. Tikėjimas susijęs su Dievo žodžiu. Tikėjimas yra atsakas Dievo žodžiui. Aš tikiu, pasitikėdamas Dievo žodžiu. Šitaip raštas apibūdina tikėjimą. Tikėjimas tai nėra, aš tikiu, nesvarbu kas, aš tikiu, kad taip ir taip Dievas gali padaryti, nesvarbu, ar rašte parašyta apie tai, ar neparašyta, bet aš tikiu. Aš tikiu, kad Dievas gali man nuleisti iš dangaus automobilį. Ir aš tikiu, aš šventai tikiu, aš štai koks mano stiprus tikėjimas, bet Dievas nenuleis man automobilį iš dangaus. Tikėjimas yra pasitikint raštu, kas užrašyta šventajame rašte. Toks yra tikėjimas. Tikėjimas ateina iš klausimo, klausimas iš Dievo žodžio. Ir šitie vyresnieji Izraelyje, Izraelio bažnyčioje, čia mažojoje kaimenėje, čia viskas bus suspaudimo metu. Jie pasitikės Dievu. Jie pasitikės Dievu, kad Dievas gali šitą sergantį išgydyti ir atleisti jo nuodėmes. Jie kaip šitie, kurie atnešė tą sergantį paralyžiumi pas Jėzų. Jie tikės, ką Dievas žadėjo Izraelio tautai. Jie ateis ir jie neteis abejodami. Nežinau, ar Dievas padarys tai ar nepadarys, ar Dievo valia, kad taip įvyktų ar neįvyktų. Na, bet mes pasimelsim, mes padarysim viską, ką galim. Patepsim tave aliejumi, pasimelsim, o paskui jau kokia Dievo valia, tokia jau Dievo valia. Ne šitai bus. Šitaip elgiasi netikintis. Abejojantis. Jie elgsis tikėjimu, jie gyvens tikėjimu, pasitikės tvirtai, kad Viešpats gali jį išgydyti, nes Dievas žadėjo. Viešpats gali atleisti jo nuodėmes. Ir tikėjimo, 15 eilutė, ir tikėjimo malda išgelbė sergantį ir Viešpats jį pakels. Ir jeigu jis padarė nuodėmių, jos bus jam atleistos. Išpažinkite vienas kitam savo kaltes ir melskitės vienas už kitą, kad būtumėte išgydyti. Daug naudos duoda veiksminga karšta teisėjo malda. Kas tas, kuris veiksmingai karštai meldžiasi? Vyresnysis. Ne tas, kuris padarė nuodėmio, kuris nusikalto prieš Dievą. Koks tas padaręs nuodėmes, kokias šią nuodėmes kalbam, apie kokias nuodėmes toliau rašoma 19 eilutė. Brolė, jei kuris iš jūsų nuklystų nuo tiesos ir kas nors jį atverstų, te žino, kad tas, kuris atverčia nusidėlį nuo jo kelio paklydimo, išgelbė sielą nuo mirties ir uždengs daugybę nuodėmių. Čia vyresnieji taip darys. Vyresnieji matys šitą nusidėjusi brolį žydą, kuris išpažins savo nuodėmę vyresniesiams. Išpažins, ką jis padaręs yra. Ir kokia jo nuodėmė, ne kad pamelavau, ne kad ten pavogiau kažką, bet kad jis nuklydo nuo tiesos, nuo rašto, nuo to, ką Dievas moko. Jis nuklydo nuo tiesos, jis nuėjo paklydimo keliu. Ir tie vyresnieji, bažnyčios vyresnieji, jie kaip dvasiniai daktarai, kaip daktaras ane uždeda ranką ant pulsą ir patikrina, koks tavo pulsas. Pulsas daug ką pasako, ar ne? Jie uždės pulsą ant vidinio žmogaus. Kas negerai su šitu broliu žydu? Jis išpažins nuodėmes ir jie iškart supras,
kame problema, kame reikalas, kur jis yra paklydęs, nuo ko jis yra nuklydęs. Ir jie melsis už jį. Ir taip jį atvers nuo paklydimo. Išgelbės jo sielą nuo mirties ir uždengs daugybę nuodėmių. Šitaip nevyksta su mumis, su Kristaus kūno bažnyčia šiandieną. Šitaip vyksta Izraelio tauta. Su Izraelio tautos bažnyčia. Ir matom, kaip Jokūbas 17 eilutėje pateikė Eliją kaip pavyzdį. Elijas buvo žmogus pavaldus panašioms aistroms kaip ir mes. Ir jis uoliai meldėsi. Jokūbas pateikė Eliją kaip pavyzdį, kad tie vyresnieji turės melstis taip, kaip Elijas meldėsi, tikėjimu. Jis meldėsi, Elijas uoliai meldėsi, kad nelytų ir nelyjo žemėje 3 metus ir 6 mėnesius. Tikėjimo malda. Elijas buvo besimeldžiančio tikinčiojo pavyzdys. Tikinčiojo, kuris pasitikė Dievo žodžiu. Tikėjimas ateina iš klausimų, klausimas iš Dievo žodžių. Kokiu žodžiu Elijas pasitikėjo tuo metu? Ir visa Izraelio tauta, jis buvo Izraelio tautos pranašas. Visa Izraelio tauta, tame tarpe ir Elijas buvo, turėjo būti paklusnus Mozės įstatymui, Dievas davė Mozės įstatymą. Ir jis meldėsi, atsižvelgdamas į Mozės įstatymą, ką Mozės įstatymas kalba. Jis meldėsi, kad 3,5 metų nelytų ir nelyjo. Ir ką Mozės įstatymas moko apie tai, kad Dievas, kad nelis iš dangaus. Atsiverskim kunigų knygą 26 skyrių. Kunigų knyga 26 skyrius. Kunigų knyga 26 skyrius, čia yra išvardintos bausmės Izraelio tautai, jeigu jie neklausys Dievo, yra 5 nuopolio ratai, 5 bausmės. Rašoma apie jas nuo 14 eilutės, bet jei jūs manęs neklausysite ir nevykdysite visų šitų įsakymų, ir išvardintos bausmės. Ir skaitom 18 eilutėje, o jeigu dėl viso to dar manęs neklausysite, tada jūs bausiu 7 kartus daugiau už jūsų nuodėmes, ir sulaužysiu jūsų galės iš didumą, ir padarysiu jūsų dangų kaip geležiai, o jūsų žemę kaip varį. Ir jūsų stiprybė bus eikvojama veltui, nes jūsų žemė neduos savo prieaugio, nei šalies medžiai neduos savo vaisių. Štai kas atsitinka, kai dangus kaip geležis, o žemė kaip varis. Metalas, kietas. Iš metalo lietus nekrenta. Iš ten, iš kieto dangaus nekrenta lietus, o žemė irgi kieta dėl to, kad lietaus negauna. Šitaip Dievas baus Izraelio tautą, kunigų knygoje parašyta, jeigu jie neklausys. Ir Elijas meldėsi, kad Dievas nubaustų Izraelio tautą, kad 3,5 metų nelytų. Atsiverskim pirmąją karalių knygą, 17 skyrių. Kas tuo metu valdė Izraelio tautą? Nedoras karalius Ahabas. Prieš tai valdė nedoras karalius Jerobamas, kuris padarė šventyklas, pastatė auksinius veršius Efraimo dalyje, ten teritorijoje, ir visas Izraelis ėjo garbinti prie auksinio veršio. Bet po jo iškilo Ahabas, kuris buvo Izraelio karaliumi 22 berods metus, jis buvo dar nedoresnis. Atsiverskim pirmąją karalių knygą, 16 skyrių. Pirmoji karalių knyga, 16 skyrius, nuo 29 eilutės. Ir 38-aisiais Judos karaliaus Asos metais Omrio sūnus Ahabas pradėjo karaliauti Izraeliui. Ir Omrio sūnus Ahabas karaliavo Izraeliui Samarijoje 22 metus.
Ir Omrio sūnus Ahabas darė piktą viešpatės akise labiau už visus buvusius prieš jį. Netgi labiau už Jerobamą. Ir tarsi jam būtų nedidelis dalykas vaikščioti Nebato sūnaus Jerobamo nuodėmėse, įvyko tai, kad jis ėmė į žmoną Sidoniečių karaliaus Edbalo dukterį Jezabelę, pagonę. Ir nuėjęs tarnavo Balui ir jį garbino, pastatė Balui šventyklą ir garbino Balą. Ir jis pastatė aukurą Balui Balo namuose. Balo namai buvo pastatyti. Ir mes skaitom karalių knygą, kaip Jezabelė turėjo ten 500 ar kiek ten tų Balo pranašų, kurie garbino tuose šventyklose. Ir visa Izraelio tauta ėjo garbinti tą šventyklą. Izraelio tauta gyveno pagonybėje, stabmeldystėje, jie garbino svetimą dievą, kurio nėra. Akmenį, metalą, medį, negyvus daiktus garbino. Ką dievas pasakė, neturėk kitų dievų, tik mane vieną. Aš esu pavydus dievas. Ir jis pastatė aukurą Balui Balo namuose, kuriuos buvo pastatę Samarijoje. Ir Ahabas įrengė giraitę, ten prie kiekvieno medžio buvo garbinimai, aukos ir panašiai. Ir kad sukurstytų viešpatis Izraelio dievo pyktį, Ahabas darė daugiau negu visi prieš jį buvę Izraelio karaliai. Ir dievas siuntė Izraeliui Eliją. Dievas siūsdavo Izraeliui pranašus, tai buvo ženklas, kad kažkas negerai su Izraelio tauta, kad jie nuklydė nuo dievo. Iki tol Izraeliui nereikėjo pranašų, kad jie ateitų ir kalbėtų Izraelio tautai. Nes jiems užteko Mozės įstatymą. 17 skyrius. Ir tišbietis Elijas iš Gileado gyventojų tarė Ahabui, tam nedoram karaliui, kai gyvas viešpats Izraelio dievas, kurio akivaizdoje stovi nebus, per šituos metus nei rasos, nei lietaus, bet tik pagal mano žodį. Ir jam atėjo viešpatė žodį, sakydamas, eik iš čia, pasisuk į rytus ir pasislėpk pasislėpk prie Kerito upelio esančio prieš Jordaną ir bus, kad gersi šupelio, o varnams įsakiau ten tave maitinti. Dievas pasirūpino Elijumi, nes Izraelyje nebuvo lietaus. 3,5 metų badas buvo. Dievas baudė Izraelį už tai, kad jie neklausė. Ir Elijas meldėsi pagal tai, ką Dievas sakė. Kunigų knygoje 26 skyriuje, kad jeigu jūs manęs ir toliau neklausysite, aš jūs bausiu, aš padarysiu dangų geležimi, o žemę kaip varį. Ir veltui jūs sėsite, veltui jūs triūsite, nes žemė neduos nieko. Elijas meldėsi tikėjimu, žinodamas, ką Dievas daro su Izraelio tauta. Jis matė, kokia situacija Izraelyje, kad Izraelis nusidėjo, Izraelis tarnauja stabams, paliko savo dievą. Jų dievai tapo tie visi pagonių dievai. Jų dievas tapo pagonių dievai. Ir jis suprato, kad Dievas baus Izraelį už tai, ką jie daro. Ir jis meldėsi tikėjimu, pasitikėdamas Dievo pažadu, Dievo žodžiu. Ir būtent šitaip Jokūbas kalba apie Eliją kaip pavyzdį, kad Elijas irgi toks kaip mes buvo. Ir jis meldėsi ir 3,5 metų nelyjo. Lygiai taip pat turės gyventi ir tie vyresnieji suspaudimo metu. Melsis už Izraelio tautą, už paklydusius. Įvertinti į situaciją, jie išpažins nuodėmes tie, kurie paklydo, jeigu jie supras, kad jie paklydo. Jeigu jie norės išpažinti savo nuodėmes, ką reiškia išpažinti nuodėmes, pripažinti, kad esi kaltas, kad nusidėjai. Todėl Jokūbas rašo, išpažinkite vieni kitiems savo nuodėmes, vyresniesiems išpažinkite savo nuodėmes. Skatino, ragino jos, todėl kad šitaip gali išgelbėti žmogų, nuklydusi nuo
tiesos kelio. Tik tą, kuris išpažįsta savo nuodėmes, kad jisai nusidėjo, kad jisai nuklydo nuo tiesos, kaip Izraelis, kad buvo nuklydęs, ar ne, Ahabo laikais. Taip ir šitie turės išpažinti vyresniesiam savo nuodėmes ir vyresnėje įvertinti situaciją ir melsis už juos ir taip juos sugražins į tiesos kelią ir Dievas juos išgydys. Liga rodys, kad Dievas juos baudė. Jie sergantis bus. Ar kas serga tarp jūsų, te pasikviečia bažnyčios vyresniuosius, jie sirgs. Tai bus įrodymas, kad Dievas juos baudžia. Kad kažkas negerai su jų vidumi. Viduje kažkas negerai. Jie nuodėmes padarė, jie nuklydo nuo tiesos. Ir jie išpažins vyresniesiems šitą savo nuodėmę, šitą paklydimą savo. Ir vyresnieji vertins situaciją, melsis už juos, pateps juos aliejimi ir taip Dievas juos išgydys ir atleis nuodėmes. Ir jie bus sugražinti nuo paklydimo kelio į tiesos kelią. Ir siela bus išgelbėta nuo mirties ir bus uždengta daugybė nuodėmių. Tačiau visa tai neturi nieko bendro su mumis, su Kristaus kūno bažnyčia. Ar mes sergame? Ar tarp mūsų yra sergančių? Pažįstu daugybę tikinčiųjų, kurie visą savo gyvenimą iki pat mirties serga sunkiomis ligomis. Paralyžuoti, invalidai. Tačiau jie pasitiki viešpačiui Jėzumi Kristumi. Jie tikėjo, kad Kristus mirė už jų nuodėmes ir trečią dieną prisikėlė ir Dievas juos išgelbėjo. Ir kai Dievas juos išgelbėjo, neprikėlė jų iš ligonių vežimėlio. Kai aš įtikėjau Kristumi kaip savo gelbėtų, Dievas nenuėmė mano akinių. Dievas nepašalino mano ligų. Nieko jis nepadarė man. Tiesa, aš jaunesnis buvau tada. Aš sveikesnis buvau. Bet su amžiumi vis artėjo link senatvės ir vis daugiau ligų atsiranda, vis daugiau negalavimų. Ar tai rodo, kad aš nusidėjau? Ne. Paulius rašo, mūsų išorinis žmogus nyksta, tačiau vidinis atnaujinamas diena iš dienos. Dievas atnaujina mūsų vidinį žmogų. Išorinis žmogus nyksta, taip jam duota. Kristaus kūno bažnyčios tikintiesiems yra duota, kad jų išorinis žmogus nyksta diena iš dienos ir Dievas jo negydo. Nes mums žadėtas naujas kūnas. Laiške romiečiams 8 skyriuje rašoma, kad mes gausime naują kūną. Atsiverskim laišką romiečiams 8 skyrių. Dievas nežadėjo mūsų kūno išgydyti. Mums bus duotas naujas kūnas. Todėl, kad mes nesame Izraelio tauta, mes negyvename su spaudime, mums neduoti pažadai, kurie buvo duoti Izraelio tautai. Apie ką kalba Jokūbas, ką darė Jėzus, kai buvo atėjęs pas Izraelio tautą, ką kalbėjo pranašai Izraelio tautai, kad jie bus išgydyti ir bus atleistos jų nuodėmes. Vienu metu. Mums Dievas nežadėjo tų dalykų. Mums Dievas sako Kristaus kūno bažnyčiai, kad mūsų vidinis žmogus yra atnaujinamas diena iš dienos, bet išorinis nyksta. Laiškas romiečiams 8 skyrius. 8 skyrius. 21 eilutė. Nežino 21, taip. Nes ir pats sutvėrimas bus išvaduotas iš gedimo vergovės, išlovinga Dievo vaikų laisvė. Visa kūrinyje yra gedimo vergovėje. Genda, serga, miršta, ligos. Ir ateis tokia diena, kai visa kūrinyje bus išvaduota iš gedimo vergovės. Išlovinga Dievo vaikų laisvė. Kas tie Dievo vaikai? Mes. Mes būsime prikelti, parodys mūsų šlovinga Dievo vaikų laisvė. Nes žinome, kad visa kūrinyje drauge dejuoja ir kankinasi skausme iki šiol. Visa kūrinyje dejuoja ir kankinasi skausme. Yra gedimo vergovėje. Serga, genda, miršta. Ir ne tik jie, ne tik visa kūrinyje, bet ir mes,
Kristaus kūno bažnyčia. Kristaus kūno bažnyčios tikintieji, nariai. Bet ir mes, turintis dvasios pirmavaisius, mes turime Kristų, mes turime šventąją dvasią mumise. Ir mes patys dejuojame savyje. Dejuojame savyje šituose kūnuose, šituose gendančiuose kūnuose. Laukdami, rašoma, kol Dievas išgydys? Ne. Laukdami į vaikystės, tai yra mūsų kūno atpirkimo. Mes laukiame naujo kūno. Kai bus atpirktas šitas kūnas, mes gausime naują kūną, kuris Paulius rašo savo laiškuose, pirmam laiške korintiečiams apie šitą kūną, kur bus šlovingas, bus galingas, bus nemirtingas, negendantis. Šitoks kūnas bus. Mes šito laukiam. Mes nelaukiam, kad Dievas mus išgydys mūsų kūną. Laukdami vaikystės, tai yra mūsų kūno atpirkimo, nes mes išgelbėti viltimi, bet viltis, kuri matoma, nėra viltis. Nes tai, ką kas regi, kodėl jis to dar vilėsi. Bet jei vilėmės to, ko nematome, tada su kantrumu to laukiame. Mes nematome tos šlovingos, to šlovės, kurią mes pateksime. Mes nematome to kūno, mūsų kūno atpirkimo, mes jo nematome, mes tik skaitome apie jį. Mes jo nepatyrėme dar. Ir mes su viltimi to laukiame. Mes su viltimi laukiame, ne kad Dieve išgydyk mus, aš sergu. Mes su viltimi laukiame, su nekantrumu laukiame to kūno, kurį mes gausime, kai būsime prikelti. Naujo kūno. Šitaip moko Dievas Kristaus kūno bažnyčia. Izraelio tautą Dievas mokė kitaip. Jokūbas, rašydamas Izraelio tautai, juos moko kitaip. Jei sergi, pakvies bažnyčios vyresniuosius, patepsi aliejumi, išpažink savo nuodėmes, išsiaiškins vyresnieji tavo nuklydimą nuo tiesos ir tavo nuodėmes bus atleistas, tu būsi išgydytas. Tu būsi sugražintas į tiesos kelią. Tavo siela bus išgelbėta nuo mirties. Tavo gausybė nuodėmių bus uždengta. Mums kita situacija. Mums išgydymo nėra. Jeigu šiandieną laukiate Dievo išgydymo, jūs laukiate neteisingų dalykų. Jūs turite susikūrę nerealių lūkesčių. Dievas šiandieną nedaro to Kristaus kūno bažnyčioje. Ir Dievas šiandieną, ir mums šiandieną nereikia išpažinti vyresniesiems savo nuodėmių, kad jos būtų atleistos. Atsiverskim laišką Kolosiečiams antras skyrių. Laiškas Kolosiečiams antras skyrius. Mums Dievas atleido visas nuodėmes. Laiškas Kolosiečiams antras skyrius. Antras skyrius 13 eilutė. Ir jūs mirusius savo nuodėmėse ir jūsų kūno nepipjaustime, jis atgaivino kartu su juo, su Kristumi, atleidęs jums visus nusikaltimus. Ištrynęs įsakų rankraštį, kuris buvo prieš mus, kuris buvo mums priešigas ir pašalino, jį prikalęs jį prie jo kryžiaus ir įstatymą pašalino, prikalė prie kryžiaus, kad jis mūsų nekaltintų, nesakytų, o tu nusidėlis. Mes gyvename pagal malonę, visiškai pagal kitokį mokymą. Kristaus kūno bažnyčiai duotas visiškai kitoks mokymas apie tai, kaip Dievas visiškai kitaip veikia, negu kad jisai elgiasi su Izraelio tautai ir žadėjo Izraelio tautai. Mums nuodėmės atleidžiamas tą pačią dieną, kai mes pasitikėjome Kristumi, kai mes pasitikėjome, kad Kristus mirė už mūsų nuodėmės ir trečią dieną prisikėlė, Dievas iš karto atleido mums visas nuodėmės, kurias darėme, darome ir darysime. Mes darome nuodėmės, nes turime tą nuodėmingą prigimtį, bet jos yra atleistas, už jas Kristus sumokėjo savo krauju ant kryžiaus. Šitaip mokoma Kristaus kūno bažnyčia. Mūsų nuodėmės atleistos iki vienos. Mus prikėlė kartu su Kristumi, atgavino kartu su juo, atleidęs jums visus nusikaltimus. Viską, ką mes darome.
Viskas atleista. Mums nereikia šiandieną, o padariau nuodėmes. Reikia išpažinti Dievui, nereikia. Mus Paulius moko, ne kad nuodėmes išpažinti, jeigu mes gyvename nuodėmėjai, bet Paulius moko, jis parašė mums laiškė romiečiams 6 skyriuje, kad mes mirėme kartu su Kristumi, buvo nukryžiuoti su juo, buvo nukryžiuotas tas mūsų senasis žmogus ir mes kartu su Kristumi prisikėlėme naujam gyvenimui, buvo nukryžiuotas tas senasis žmogus, pašalintas, mes išlaisvinti iš jo, mes nebeturime tarnauti nuodėmiai. Mes nebeturime paklusti tai nuodėmingai prigimčiai. Ir mes turime galę su prisikėlusiu Kristumi gyventi naują gyvenimą. Išsilaisvini iš nuodėmės. Dievas mus išlaisvina iš nuodėmės. Ir jeigu mes darome nuodėmes, mes turime skaityti laišką romiečiams 6 skyrių, kad mes nebegalime daryti nuodėmes. Šitai įvyksta tikėjimu, kada mes pasitikime tuo, kas parašyta rašte. Tai neįvyksta automatiškai. Savaime. Tai vyksta mums pasitikint Dievo žodžiu. Laiškė romiečiams, atsiverskim laišką romiečiams 6 skyrių. Laiškas romiečiams 6 skyrius. 6 skyrius. 17 eilutė. Bet ačiū Dievui, kad buvote nuodėmės tarnai, tačiau iš širdies paklusote tą mokslo pavidalui, kuris buvo jums įteiktas. Tad būdami išlaisvinti iš nuodėmės, jūs tapote teisumo tarnais. Kas atsitiko su romiečiais? Jie iki tol buvo nuodėmės tarnai, tarnavo nuodėmiai, tačiau kai jie pakluso tą mokymui, kurį Paulius jiems parašė, jiems įteikė tą mokslui, jie pakluso jam ir tai padarė juos teisumo tarnais. Jie taip išsilaisvino iš nuodėmės. Jie suprato, kad jie dabar visiškai kitokie. Kad jie neturi klausyti savo nuodėmingos prigimties, nes jie yra išlaisvinti iš juos. Jie dabar turi klausyti Kristaus, su kuriuo jie prisikėlė naujam gyvenimui. Jie pasitikėjo ir tikėjimu jie išsilaisvino iš nuodėmės. Jie nebeklausė savo nuodėmingos prigimties. Šitaip atsitiko tikėjimu, kai jie pakluso tam mokymui. Tikėjimas išlaisvino juos iš nuodėmės. Tikėjimu jie tai darė, paklusdami tam mokymui, ką žodis moko. Paulius rašo daug kur, kad jūs nusivilkote senai žmogui ir apsivilkote nauju. Todėl nusivilkite savo tą nuodėmingumą visą tą. Nebeklausykite savo nuodėmingai prigimčiai. Marinkite savo narius, kurie yra žemėje, ten visus tas nuodėmes, kuris darome. Marinkite juos. Atsisakykite jų. Jūs apsivilkote naujų žmogumi, gyvenkite tuo naujų žmogumi, kuris yra atnaujinamas, Paulius rašo, pažinimu. Pažinimu, kurį mums užrašė Paulius. Jis yra pagonių mokytojas tikėjime ir tiesoje, kaip jis rašo. Mes skaitydami Pauliaus laiškus, skaitome tai, ką Dievas moko Kristaus kūno bažnyčią. Kaip turi veikti viskas? Kaip mes esame mirę nuodėmiai? Kaip mes prisikėlėme su Kristumi? Ir kaip visa tai veikia realybėje, praktikoje? Kad kaip mes galime neklausyti savo nuodėmingos prigimties ir gyventi tą teisumo gyvenimą Kristuje? Išsilaisvinę. Laisvi kartu su Kristumi. Mūsų nuodėmės visos atleistos. Mūsų ne tik tai nuodėmės visos atleistos, bet mes ir išlaisvinti iš nuodėmingos prigimties. Gavome naują prigimtį, kuri nepavaldi nuodėmiai, o pavaldi Dievui. Ir jį veikia Dievo žodžiu. Kai mes pasitikime Dievo žodžiu ir einame tikėjimu Dievo žodžiu. Neklausydami, ką mūsų protas sako, ką mūsų žmogiškai išmintis sako, ką mūsų kūniški geismai sako, juos neigiame, žiūrime, kas parašyta Pauliaus laiškose ir einame pagal tai, kas parašyta juose, kas tuose eilutėse rašoma. Kiekvienoje mūsų gyvenimiškoje situacijai. Mes turim situaciją, ar ne? Kiekvieną dieną mes nuolat darome sprendimus ir tas mokymas, kurį Paulius mums užrašė, duoda atsakymą į tos sprendimus, gyvenimiškus sprendimus.
Gerai, baigim tada šiandieną. Ačiū tau, Tėve, už tavo žodį. Dėkojame tau už mūsų gelbėtoją, kuris mus išvadavo iš ateinančios rūstybės, apie kurią Jokūbas rašo Izraelio tautai, kad jie gyvens suspaudime, jie gyvens paskutinėmis dienomis, lauks viešpatės atėjimo ir jie turės šitaip gyventi, šitaip pasiruošti šitam laikotarpiui. Ir jie gyvens antikristo laikais, kai bus persekiojami, žudomi, naikinami. Bet mes, Kristaus kūno bažnyčia, esame išvaduoti šito laikotarpio. Mes nepateksime į jį. Paulius rašo, kad Kristus mus išgelbėjo iš ateinančios rūstybės. Mes dėkojame tau už tai, Tėve, kad mes į visą tai nepateksime. Ir taip pat džiaugiamės, kad galime laisvai skaityti ir studijuoti tai, ką tu darysi su Izraelio tauta. Ne tik tai, ką tu darai su mumis, su Kristaus kūno bažnyčia, bet mes turime ir raštą apie ateitį, kas bus ateity, kai mūsų nebus žemėje. Ką tu darysi su savo tauta žemėje, kaip tu gyveninsi visus pažadus duotus jiems, Izraelio tautai. Dėkojame tau Kristaus vardu. Amen.